Sveiki atvykę į video. Šiandien aš važiuoju su keturračiu pasivažinėt, vėl prisnigo, vėl žiema. Čia vežuosiu tokių daiktų maiše, paskui parodysiu. Va vėl prisnigo, viskas balta. Dar biškį važiuojam, tuo pafilmuosiu. Tai va užvažiavau kalną. Biškį sunkiai važiuoja, slidu, kasasi, sniego nėra daug, bet šiaip yra sluoksnis. Eina, sau smagu, seniai buvo sniego. Aišku, jau noriu pavasario. Čia jau turbūt tas paskutinis jau pats sniegas. Praeitam video buvo pavasaris, dabar vėl žiema. Bandom važiuot. Oi, kaip užmetė. Tai kad vienas laipsnis šilumos, tai bus beveik kiek dumblo. Važiuojam. Nežinau, ar girdisi, tas biškį reik daugiau apsukų duos. Nes sniego daugokai, slidinėja. O, blemba, šalma. Ant akinių sniego. Reikia nuo sniego. Neužvažiuoju. Reik labai neslidinėt. Paskui pasidžiaugsim. Sniego! Palangų žymė gal reikia. Naktį labai daug prisniego. Ne, aš nenoriu apsisnieguot visos. Važiuojam. Tai biškį sustojau. Biškį rankas pasišilti ant duslintuvo. Biškį šlapia. Einu savo, į batus prikrito sniego. Da važiuosiu šitą keliu, žvyrkeliu. Va čia va, kažkur ten per pirmą video buvau, tenai. Ir paskui tenai da užkojo. Tenai eina tas kelias ir į ten buvau drištinau. O, vėsų biškį. Gerai, kad šitų neprisukau, nes biškį tą tvarkyti reikėjo. Kai plojo, tai buvo atsukti. Dabar nukratyta eina. Kitas ir, bet kito neimsiu, tingiu. Gerai, reikia manau dėtis telefoną ir vėl filmuoti. Biškį būt šalčiau, būt geriau. Dabar labai šlapias sniegas. Labai paru į ranką. O man tą posūkį paėmė. O eik, tu šit paėmė. Galvojam, čia niekas beveik nevažiavę, suspaustas sniegas. Tai jo, pravažinėta ir vidury žvyrkelis. Va čia jau beveik nepravažinėta. Suksim čia dabar į dešinę. O aš neužgesau, kaip stabdžiau. Važiuojam čia dabar. Duobėje. Į balą neįnešė. Į kairę. Kertas aišku. Oi. Pasikarpaus kelonę neįnešė. Neįvažiuoju. Oi, šo. Skerso šoną, žinot. Sodino. Pastojam čia. Nusal, šlapia. Nu ir vėl stirnos. Visą žiūrėt, sakai mane. 6 stirnos. Viena stovi, kitos bėga. Gerai. Pasidžiaugiau pirštinės ant duslintuvo. Dabar mes galime eiti žiūrėti, ką čia turim.
Turim gertuvę, nes jos reikės tokiam dalykui. Ir turim kareivišką maistą. Sausas davinys, kareiviškas, troškinta kiauliena su perlinių kruopų koše. Ir nemačiau kokį ėmiau, turiu iš viso 3. Tai va, dabar mes pasidarysim šitą maistą. Man reikia dabar pasimti trikojį. Tai va, mano stalas. Pirmą kartą pats darysiu su tipo, pati viską pasišildysiu. Kaip čia jį atlupt. O, aš galiu ir peilį pasimt. Bet pamiršau. O! Esu matęs kas viduj, bet pats niekada nesu ėmęs daręs kažką. Ir pirmą. Oho! Šokoladukas rūta. Ta kažkas, cukrus. Čia kažkoks džemas, juodųjų serbentų. Ir arbata gal. Toliau dėžutė, tuo pažiūrėsim, kas jau yra. Toliau. O, yra šaukštas. Šaukštas. Kažkas citrinų. Tas užtrauktukas toksai. Degtukai ir 3 sauso kuro tabletės. Čia skarda padėkos maistui pašildyti. Dujinutė tokia. O, džiūvėsiai. Sausainiai, duona, kaip čia pasakyti. Ir migdolų riešutai. Migdolai. Va. Ir viskas, maišiukas tuščias. Dedam jį atgal į maišą. Įdedu šitus irgi. Ir tuos sausainius migdolus ir migdolus. O įdedu, ko man nereikia, viską. Dabar man reikės tik tai šitos dėžutės. Prasilpam čia. Vo. O tokį. Dėžutė tuščia. Filmuoju. Jo, filmuoju. Paskui čia yra toksai, čia reikės įpilt vandenio. Ir pasišildys maistas. O čia yra maistas. Gerai. Palpam šitą. Įdedam maistą. Biškį nesigaudau. Įdedam šitą. Dabar reikia įpilti į jį vandenio. Kem 5 ml rekomenduojama. Neprapyliau. Prapyliau per daug. Biškį išpilsiu. Gerai, viskas. Prapyliau, reikia užlenkti. Užlekiam, reikia papurtyti. Šyla. Jaučiu šylą. Užklijuojam, kad neatsilenktų. Ir va, maistas šyla. Verda. Ir palaukti apie 10-12 minučių. Tai mes to ir palauksim. Šalmą galima čia pasidėti. Tai galim pažiūrėti, ko dar čia yra. Tai aš norėjau įsipakuoti šitą pasižiūrėti. Čia tiesiog skarda. Sausio kuro nenaudosiu, nieko. Kas čia? Šokį 2 pakeliai. Čia yra tirpus gėrimas su vyšnių sulčių, koncentratų milteliais, žirnių sriubos su džiūvėsiais. Oho, bet žirnių sriubos yra. Bet aš neturiu ant ko jį virti, neturiu jokio puodo. Tokio puoduko. Skarda yra, sausas kuras yra. Neturiu
kažkokios talpos, kurio aš galėčiau tai padaryti. O maistas išsipūtęs. Šilta. Tai gal šitus dar po džiūvėsiu pavalgyti, kokį vieną reikės. Kur džemas? Džemas čia. Paragaut, manau, reikia. Nes šitus gal pavalgyti. Paskui jau kaip suvalgysiu šitą. Pabandysiu. Tai va šitas vlogas, šitas video biški bus kitoks. Biški pasivažinėjau. Pravažiavau. Labai nesmagu važiuoti, labai sniego varo, nėra šalčio. Pagrindė, čia šitas video yra dėl to, kaip aš išbandau šitą. O jau garuoja. Tai da, biški paskui pasivažinėsiu. Šitų keliukų pavažiuos, paskui jisai baigėsi. Paskui grįšiu atgal. Nu, kad pirštinis išdžiuvo, kažkai. Aišku, ne. Aš šiaip galėčiau užkurti keturatį. Ir uždėtų ant šito vamzdžio. Kad iškart išdžiūtų. Ir tuoj turėtų šitas išvirt. Nu, tai va jau galėsim valgyti. Pasiėmu šaukštą šitą. Vienkartinį. Dabar bandysim mes jį kažkaip atidaryti. Nes jau mažiau garso. Reikia išpilti vandenį. Atsargiai labai, nes labai karštas. Vanduo turėtų būti. O, karšta pačia. Nu, reikia išsistumti nuo jį. O, kaip garuoja. O, plasmasės kvapas gerai. Karšta biškį. Tai išėmiau. Ta biškį padedu ant čia, kad atvėstų. Tai atsiplėšiam. O. Ir čia yra šunų maistas. Galvojau, atrodys kitai biškį. Skonis tai turėtų būti geras, ką aš žinau. Nu tai va. Bandau. Pašėda. Šiaip visai skanu. Troškinta kiauliena su perlinių kruopų koše. Geras, geras. Šiltas, laukuosi dabar žiema. Šilta, tai smagu. Nežinau, ar biškį atvėsiu, ar dar galėjau ilgiau šiltyti. Taip atrodo. Na čia skonis labai geras. Sumaišyta miksa, kruopos. Daug kalorijų labai. Visas šitas sausas davinys. Pusę suvalgiau. Gal mažiau. Mažiau dar biškį. Kažkokio kito pasiekiau. Arba pačią mėsą pasiekiau. Nem, kaip sakoma. Va mėsa. Mėsa. Ir tai valgo. Atrodo, reikėjo įsimaišyti, nes mėsa ant apačios. Nieko nematyt. Ir dabar pasiekiau skystimo daugiau. Tai skanu. Šiaip labai skaniai. Kareiviai gyvena skaniai. Blemba. Ir rankom šalta. Reikia šildytis dabar. Nes vėjas ir koks vienas šilumos. Dušlintuvo tai nelaikysiu, reikia pavalgyti. Tai eina sau kaip skanu. Eina sau. Ir nedaug liko. Dabar viskas, suvalgiau. Įdėsiu į tą maišiuką, labai šalta rankom. Nes be pirštinių buvau. Biškį apsišilsiu. Ir tada valgysiu tą džemą. Su tuo paragausiu su tais džiūvėsiais. Užkūriau keturatį. Nukrito trikojais. Šitas labai šiltas, apsišilu rankas. Pirštinis čia uždėjau džiūt. Biškį dabar pavažiuosiu. Ir varysiu tą pavalgyti ir paskui varysiu namo.
Tai va gerai, šiukšlės nunešiau ten prie kaimyno lauko, tegu te būna. Ir dabar viskas, važiuojam. Va, viskas. O šiaip šiukšlės, tai va, čia va. Čia viduj, tas, kur tas šaukštas va maisto tą įdėjau. Nemečiau šiukšlių. Ai. Šalta. Net neįdomu, taip lėtai driftų. Be greičio, bet skersas. Nevažiuosim. Galvojau važiuoti pro mišką, pro tą kelią, ne keliukais, bet šiaip, nes dėl sniego, bet galvoju, ai, varysiu kitur, pavalgysiu. Kaip baisu. Išimam posūkį. Kur čia į tos pievas mane? Ai, šitas. Pasidžiavo pirkšnes, imam šitus ir imam džemą. Čia cukrus bus. Cukrus. Man reikia džemų. Prasilupam. O, jeigu iš serbentų. Džiuvėsis. Pasėmėm taifą, nu ir bandom. Lemba. O. Yra tos sėklos, neatsimenu, ką vadinosi. Man tai labai šiaip skanas. Dar turiu 2 tokius tuos sausus davinius. Labai aprasoja akiniai. Kurtas ketratis, jau tuoj važiuosiu namo. Esu laukuose. Tai va, šitas video baigėsi. Nežinau, kokio ilgio gausis. Prifilmau daugokai, bet reikės daug iškirpt. Tai valgiau sauso devinį. Biškį pasivažinėjau. Šiaip važinėjau tai daug, bet daug nefilmavau. Nes atvažiuoju daugokai reikėjo. Ir šis video jau baigtas. Davai.